iki 14, ne? Gali 15, nežinau, kad mama yra mano mama. Vaikų pilna, tokia pat amžiaus. Visi lakstų, mama, mama, visi valgo, didinė aš mama. Bet tik vieną dalyką, visi lipote į lovą, aš ne. Aš sakau, aš einu pas tėvą. Net kad tėvas man, aš žinau. O mama pakrūčia. O mama visur. O tėva, maniau, kad taip. Aš taip galvoju. Kadangi mano sesuo ir gimus, ir krikščita Šiauliuose. Aš gimus Rygoj. Tėvas Rygoj dirbo. Ir aš taip galvoju. Ten mano mama mirė turbūt, kaip aš gimiau. Tėvas pasiėmė, atvežė čia, apsivedė. Ir taip ramiai žiūrėjau. Tiek mes. Mes prisimename tave. Prisimename tavo nuveiktus darbus, tavo indėlį, valstybės kūrime, Šiaulių miesto, savivaldos kūrime. Prisimename tave kaip garso advokatą ir tą mums labai dažnai primena dukra Gražbylė. Iš ties labiausiai tai Gražbyliai dėkingas, poniai, kad mes taip visą laiką draugaujam. Bendraujam. Man labai malonu, muziejus visą laiką. Jie privalo būti padorus, namuose gyvena. Jo, tokia dovana. Jūs išgyvendino, jie kaip gegužiukai kėlės lizde. Ne, iš ties tai dėkingai muziejų žmonės, jis tokia dovana, miesto žmonės, apskritai visi. Ir labiausiai mes dėkingi, kad jūs esat šalia mūsų. Ir ryškus pavyzdys, kaip reikia energijos. Ja. Taip, tai šiandien ir kaip tik tikroji data. Yeah, 70 metų mirties metinės. Ir visi labiausiai gerbiantys ir mylintys šiandieną ir susirinko. Tai aš noriu visiems padėkoti. Ir... Kodėl jis buvo laidotas katalikų apeigomis? Kada tėvas susirgo 39 metais, jis buvo išrūkštas į Rygą. Jis buvo Rygoj, o kadangi aš dirbau apygardos teisme, aš buvau čia. Nu ir vat atėjo klebonas su arkivyskupo pavaduotoju, pasiūlė, kad jie gali laidot šeimai pagėdaujant katalikų apeigomis. Ir todėl jie buvo palaidoti. O tai viskas. O ką tėtis, kokią patirtį jums perdavė? Ką gero, kokių žinių galbūt pasisėmė? Žinu, taip aš pasakysiu. Jis perdavė darbštumą, tvarkingumą, pareigingumą, sąžiningumą. Ir turiu pasakyti, aš jaučiuosi, kad aš tam nesu nusikaltusi. Jis buvo Seimo narys, kada jam buvo siūlomi įvairūs postai, jis pasakė, o ką aš? Mane saka Hebrašėms, kad aš labai dėkinga ir muziejui, ir socialdemokratams, nes jis buvo socialdemokratas su kūnu, kaulai į krauju. Taip, čia aš galiu. Ir myrės ir manės vienos, kad čia atsigiltų 100 žmonių pasakyti, kad jis pakeitė savo pažiūrus, tai aš galiu savo gyvybę atiduoti, kad to nebuvo, nes aš prie manės vienos numirė. Thank you.
parką. Mėgau vaikščioti vienas. Eidavau ir galvodavau kažką. Seniai šiauliečiai prisimena ir dar vieną kitą Kazimiero Venslauskio pomėgį. Nelės scenai. Na ir čiožyklai. Neretą vakarą, dažniausiai sudėjęs rankas už nugaros, sukdavo ratus miesto čiožykloje ant Alšos ežero. Taigi, nors viskas tebėra gyva, niekas dar nespėjo nublukti. Nei kaštonų orgijos miesto parke, nei geltonių tvieskiančių kaštonų ir klevo lapų šiugždėjimas po kojomis. Bet vaikštinėdamas rudenėjančią aušros alėją, nepasilabinsi nei su vienu, kuris tikėtųsi sutikti Kazimiero Venslauskio tiesią, tvirtą, išvaizdžią figūrą, perdėtai įdėmių žvilgsnių stebinčią krintančius lapus ir apie kažką intensyviai galvojančią. Šventė parke nesugražinamai baigėsi. Nėra tuščia vieta. Jei ir mokytojas atrodė jam neteisingas, Kaziukas mokėjo pastatyti stačius plaukus ir prieš mokytoją. Jis neieškojo jokių laimėjimų ir konfliktuose tarp draugų stodavo ten, kur buvo teisybė, stodavo silpnesniųjų pusėn. Venslauskiu buvo galima pasitikėti. Į politiką jis įsitraukė Lietuvių nacionalinio išsivadavimo judėjimo laikais. Dar besimokydamas Liepojos gimnazijoje. Jaunuolis įstojo į slapto moksleivių socialdemokratų organizaciją, veikė darbininkų švietimo rateliuose. Kada Venslauskis tapo Lietuvos socialdemokratų partijos nariu? Neaišku. Tačiau žinoma, kad 1902-aisiais jis jau priklausė šios partijos Šiaulių organizacijai. 1905-aisiais pirmosios Rusijos revoliucijos metu Rygoje, kur gyveno didelė lietuvių kolonija, Venslauskis vadovavo lietuviams socialdemokratams. Rygos revoliucinėme federatyvinėme komitete jis atstovavo Lietuvos socialdemokratų partiją. Dukra Gražbylė Venslauskaitė prisimena, kad tėvas yra sakęs, aš mėgau chemiją, bet dėl savo tuberkuliozės negalėjau būti chemiku. Todėl ir pasirinkau teisininko profesiją. Po Liepojos gimnazijos baigimo išvyko į Dorpatą, dabar Tartu, ir įstojo į šio miesto universiteto teisės fakultetą. Čia studijuodamas dalyvavo lietuvių studentų organizacijoje ir socialdemokratų partijos veikloje, kurios aktyviais nariais buvo studijų draugai. Dar mokydamasis Tartu universitete, Venslauskis Rygoje susipažino su Stanislava Jekševičiūtė, aktorė ir režisierė iš Šiaulių. Ši jų graži draugystė meilė peraugo į santoką. Ir 1902 metais Šiauliuose įvyko jų vestuvės. Vėliau Stanislava Jekševičiūtė Venslauskinė prisimins. Pirmą kartą,
Kazimierą sutikau lietuviškame vakarėlyje. Buvo tai salėje pilna šokančio jaunimėlio, o tarpduryje stovi toks rimtas, susimastęs jaunikaitis ir žiūri į šokančius. Aš priejau prie jo ir sakau, tu žemaiti, ko nešoki, ar nenori, ar nemoki. Žemaitis žemai nusilenkė man ir pakvietė šokti. Šoko tikrai blogai. Bet mudviem buvo linksma ir juokinga. Baigė šokti, susėdame kartu ir jau tą visą vakarą nesiskyrėme. O atsiskiriam, tas rimtasis jaunikaitis paskyrė man pasimatymą. Tai matai, kaip greitai įsimylėjome. Stanislava Jakševičiūtė Venslauskienė, žinoma kaip pirmojo lietuviškojo spektaklio Juozo Vilkutaičio keturiokė Amerika pirtyje režisierė ir pagrindinio vaidmens atlikėja. Kaip viena pirmųjų lietuvių profesionalių aktorių, kaip daugelio 20-ojo amžiaus pirmosios pusės Lietuvos žymiausių kultūros ir meno veikėjų bičiulė. Ji buvo švietimo darbuotoja, jaunimo pro gimnazijų rėmėja, bažnytinių darbų rūpintoje ir savivaldybininkė. Kelis kartus buvo išrinkta vienintelė moterį į Šiaulių miesto tarybą. Tačiau ne tik Šiaulių kultūrinis gyvenimas buvo artimai susijęs su jos vardu, ji buvo dviejų savo dukterų, Danutės ir Gražvylės ir daugiau kaip 100 svetimų vaikų mama. Venslauskis ne tik vienas žymiausių ir gabiausių Lietuvos advokatų, tai ir didelis visuomenės, kultūros veikėjas, pažangus ir veiklus žmogus, nepaprastai gausios šeimos tėvas. Beveik tiksliausiai Venslauskis bus apibūdinęs Sorbonos universiteto profesorius Algirdas Julius Greimas. Tai buvo savotiškas mitas. Viena iš Šiaulių miesto pasididžiavimo aukštumų. Paaiškinimas, kodėl Šiauliai yra Šiauliai. Išvaizdus, pasakų pilį primenantis namai, lyg filme matau čia įsukantį žemaitės brikelį, sodelgę su šeimininkais besišnekučiuojantį Povilą Višinskį, Joną Viliūną, Juozą Miliauską Miglovarą, Gabrielę Petkevišaitę Bitę, Joną Jablonskį, Gabrielių Landsbergį, Žemkalnį, Vaižgantą Lazdynų, Pelėdą, Antaną Vienuolį, Marceliną Šikšnį, Šiaulėniškį, namų teatro dalyvių, vaikų pasirodymą be konsultuojantį Vidūną. Na, o jei pavyksta užmerkus akis įsivaizduoti šalia stovėjusi medinį namą, prasilenkdamas vos neužkliudau Juliaus Janonio. Venslauskių šeimoje vyravusi nuostata, kuo daugiau duoti kitiems, kitų gyvenimą padaryti gražesnį, šviesesnį, tai visų pirma šios šeimos tėvo nuopelnas. Imponuojanti asmenybė tiesa, o bene labiausiai žavi dvi Venslauskio biografijos eilutės. Toji, kad jis buvo pirmųjų lietuviškų spektaklių vaidintojų būryje. Ir kad niekad nesipriešino nepaprastai žmonos idėjai, o galbūt jos didžiajam pašaukimui auginti svetimus vaikus. Iš Palangos! Visus vaikus varydavosi pėsčiomis pajūriu į Šventąją. Ten pasamdydavo laivikus, paplaukėdavo, pašokinėdavo per laivikus ir paskui pėsti grįždavo atgal. Nuvažiuodavo į Klaipėdą, persikeldavo per Daniją ir eidavo pėsti iki Nidos ir atgal. Vat štada jis ir bendraudavo su vaikais. Venslauskis vaidino ir garsiajame pirmajame lietuviškame spektaklyje Šiauliuose, Amerika pirtyje.
Kaip šiauliečiai lietuviai laukia šio įvykio, susitikę vietoj labos dienos, sakydavo, o kaip teatras? Neteko gyvenime sutikti tauresnių, kilnesnių žmonių už juodų. Aus uodegas rytą žolėnų karai. Dangaus gabalais numestais ant paklodžių. Aus uodi vaikų su jautais kambarais. Aus uodi, aus uodi. 1918-20 metai Šiauliuose, kai beveik ir visoje Lietuvoje, siaučia didžiausias sąmyšis. Kaleidoskopiškai keičiasi okupacijos, invazijos ir valdžios. Vokiečiai, bolševikai, bermontininkai. Šiauliai, buvę atkaklių mūšių vieta, tapo, kaip kad ruskaja slova rašė, didelėmis kapinėmis. Gatvės užaugo žalia, o dauguma gyventojų išbėgiojo. Liko tik 4000 ar 6000 žmonių. Iš tos, kai tuomet atrodė beviltiškos padėties ir anarchijos, išbristi Šiauliuose ir apygardoje, galima sakyti, be kitų, daugiausia padėjo Venslauskis, sugebėjęs sutelkti aplink save prityrusių ir idėjinių žmonių būrelį. Šiauliuose kyla klausimas, ar sudaryti darbininkų tarybas, ar rinkti demokratinę savivaldybę. Venslauskis pasisako už demokratinę savivaldybę ir išrenkamas pirmuoju burmistru. Aptvarkė Šiaulių miesto reikalus ir sukūrė savivaldybės aparatą, iš burmistro pareigų pasitraukė ir pereina dirbti apskrities savivaldybę. 1920 metai. Venslauskis steigiamojo Seimo narys. Kaip teisininkas, Venslauskis daug nuveikė steigiamajame Seime. Buvo Seimo teisų komisijos narys ir socialdemokratų frakcijos pirmininkas. Aktyviai dalyvavo svarstant Lietuvos konstitucijos projektą. Šiauliuose susikuria kultūros draugija. Venslauskis, jos organizatorius ir rėmėjas. Reikšmingiausių kultūros bendrovės nuopelnų laikomas kultūrinio sąjūdžio organizavimas per kultūros būrelius, kurie su šūkiu švieskis ir švies paplito visoje Lietuvoje. Vienas iš pirmųjų Venslauskio ir jo bendražygių padarytų darbų buvo garsiosios Šiaulių berniukų gimnazijos, jau žinoma, lietuviškos atkūrimas. Iš pašaknų augo ir buvusi Šiaulių visuomeninė biblioteka, rūpinamasi muziejumi. Šiauliai buvo vieni iš lietuviškojo teatro pionierių. Buvęs varpo draugijos vadovas Venslauskis imasi organizuoti profesionalų nuolatinį miesto teatrą. Įsteigiamas socialdemokratiniai moksleiviai remti fondas, Venslauskis pasidaro vienas uoliausių šio fondo rėmėjų. 1925 metais Šiaulių miesto tarybos rinkimus laimėjo socialdemokratai. Venslauskis tarybos pirmininkas. Iki 1931 metų buvo daug kas padaryta socialiniai ir švietimo srity. Venslauskis buvo ne vietinio masto savivaldybių kūrėjas ir savivaldybininkas. Advokato darbai rodo jį buvus Lietuvos savivaldybių sąjūdžio, kurio centras Šiauliai lyderių, vienu žymiausių Lietuvos savivaldybininkų. Advokatas parengė savivaldybių nuostatus, kuriais vadovavosi socialdemokratai. Dukros Gražbylės Venslauskaitės teigimu, jis nekartą yra pabrėžęs. Visi giria mane, kad aš esu gabus advokatas, o aš pasakyčiau, būčiau mėšladežis, šiaučius, kriaučius, kas bebūčiau, aš būčiau geriausias savo srity, savo darbe. Žmogus turi dėti visas pastangas, bet kokį darbą atlikti geriausiai. Ir taip atsitikdavo, kad dirbo, kovojo Venslauskis, o viešumoje tam darbui atstovavo kas kitas. Nes viešumoje pasireiškimas jam buvo glupstva. Bendražygio ir bendraminčio Bielinio žodžiais
galima apibendrinti visą Venslauskio veiklą. Jei pas mus kiekviename mieste būtų nors po vieną tokį Venslauskį, mes būtume nuveikę kitai ir kur kas daugiau. Jis buvo vienas iš lietuvių tautinio atgimimo veikėjų, vienas iš svarbiausių nepriklausomos Lietuvos valstybės kūrėjų. Aš suprantu kovą su religijomis, kada jos laikydamosi savo senų raštų ima smerkti mokslą, pažangą, tada neišvengiamai sukeliamas karas. Tikras humanizmas niekada nekovoja su tikėjimu ir su Dievu, o tik su bažnytiniais papročiais, kurie prieštarauja socialiniai pažangai. Tikėjimas ateina su paveldytų motinos krauju ir pienu. Kiekvienas daugiau ar mažiau tą jaučiame. Todėl ir kova su tikėjimu būtų nesąmonė, nors tokie dalykai kartais mokslo vardu ir vyksta. Tai, ką Venslauskis pasakė žodžiu, patvirtino savo gyvenimo. Jis buvo socialistas, jo žmona tvirtai tikinti katalikė, jos skyrė ideologiją, pažiūra į gyvenimą, tačiau jie dėl to nekonfliktavo, nes abu buvo labai humaniški. Humanizmas juos jungė į vieną darną. Venslauskienė savo vizijoje turėjo Dievo karalystę, o Venslauskis – socialinė gerovė, laisvė, lygybė, brolybė. Tos dvi pažiūros juk iš esmės sutampa ir be socialinio teisingumo, ir be artimo meilės. Dangus niekam nepasiekiamas. Gyvenimo kelią mokydavo tik Palangos progimnazijoje ir nuo to kelio nenuėjo. Kaip mes gyvenim? Mes gyvenim įdomiai. Viena pusė, kairė pusė, mamai priklausė, dešinė pusė, jo buvo pusė, aš buvau jo duktė. Tarp kitko, šitas vaidinimas, žinot, jums įsvetimas, man jis artimas. Jis teistingas, jis puikus, jis žavingas. Ir aš papasakosiu, kokį gyvenimo būdą jis turėjo. Jis iš visą buvo labai vienišas. Jis dirbo 6 valandą, tai dar redėjo duris, prašau, jau uždaro duris. Ir kartą ateitų, po 8 nė dieną negali ateiti. Išskyrus 3 teismai ir firmų. Bet privatos žmogus negali. Net vieną kartą ministras Putvinskis pavėlavo ir nieko neišėjo. Aš pasakysiu, kad jis šventė vardų vietavo. Mes. Jis buvo Kazimieras 4 kovo. Jo vardo diena. Mes visi anoj pusėj švenčiam. O jis savo pusėj nesirodo. Pusė 10 jis atidaro duris. Labą vakarą, labas. Labai malonu, jūs atsiminat mane, ateinat sveikit mane. Nu kaip malonu, esu dėkinga. Visi labą, uždarė duris. Tai jis atšvietė tavo vardu. Sūnus. Toks buvo jo būdas, toks buvo jo gyvenimas. Šiandien pas mus svečiuose, už muziejuje,
Lietuvos parlamentaras, Seimo narys, Lietuvos socialdemokratų frakcijos narys, ponas Juozas Olekas, kuris ir nori pasakyti, ką Venslauskis reiškia Lietuvos socialdemokratams šiandien. Žmogų, kuris iš tikrųjų 20 amžiaus pradžioje buvo tikrai vienas iš tvirčiausių tų Lietuvos nepriklausomybės didžiavyrių, kurie savo pastangomis kūrė, palaikė ir atstatė Lietuvą. Atstatė Lietuvą geresnę, demokratinę, teisingesnę, nes Kazimieras Venslauskas buvo vienas iš tų, kurie dėjo juridinius pamatus, kad 18 metais atsikūrusi Lietuva turėtų kokį nors teisinį pagrindą, kaip jo savivaldybės turėtų kurtis. Kazimiero indėlis iš jų savivaldybių kūrimas iš tikrųjų yra didžiulis. Ir mes labai džiaugiamės, mes socialdemokratai, kad būtent jis buvo vienas iš tų, kurie stiprino ir kūrė 20 amžiaus pradžioje Lietuvos socialdemokratų partiją. Tikrai šitas žmogus vertas, kad mes kars nuo karto susirinktume, pamastytume, į ką mums reikia lygiuotis. Ačiū jums visiems. Mano tėvas sakė, prieš mirtį kokį 10 metų, aš norėčiau, kad mane atiduotų, kad aš mirsiu į medicinos institutą, į anatomikumą. Taip bus, ką naudinga būtų ir po mirties. Reikia, aš noriu būti po mirties sudeginti.